Здорово всем, праздным новый влог. Шкарт сакал, как трю пару савайчу отостогу. Тай гал шесть дажнёв видяк. Нес, ну кайп, не отостогался, бет неко сварбаус, йоку сварбю рекалу не трю. Bet neplanuoju visai pilnai atostogauti, nieko neveikti, pa kažką vis tiek veiksiu. Tai galvoju, gal reikia gal pafilmuoti kažką. Jeigu bus ką pabazarinti, tai čia jau pafilmuosiu. Bet dažniausiai tai nebūna ką bazarinti. Gerai, galim kipti prie reikalų. Tai praeitą kartą sakiau, kad reikia grindint, reikia hustlint, kad be struggle nebus, be struggle nebūtų grindo. Tada dar sakiau, kad šūdo malimas yra labai patrauklus reikalas. Ką turėjau omeny visą šito šūdo? Ką visą šito šūdo turėjau omeny? Oi. Kad reikia kažko siekti gyvenime. Nebūtinai reikia siekti, ką visi siekia, bet kad gerai jaustumės, tu turi turėti tikslus. Tu turi turėti kažkokį tikslą, kažkokį aimą, kur taikaisi turi turėti. Nes iš tikslo siekimo ateina pozityvios emocijos ir tikslo siekti yra pozityvus reikalas. Nes mūsų smegenys yra jautresnės negatyviom emocijom. Tai kai jos užeina, kai užeina negatyvios emocijos, tai tu jas jauti stipriau negu pozityvios. Tai, o pozityvių tada reikia turėti vis tiek minčių, negali būti vien negatyvios mintis, nes nu, tai veda prie nieko gero neveda. O pozityvių minčių, kai turi pozityvios mintis, tada tai zaibys. Nes tada nejauti streso, nejauti nerimo, nebūni depresuotas, nekyla egzistenciniai klausimai. Tai va, tikslas tam ir yra. Išsikeli kažkokį tikslą, kurį manai, kad gali pasiekti. Ir sieki to tikslo, tos idealybės, savo idealo to. Nes visi turim kažkokius idealus, idealius, tipo, nu kažką idealaus susigalvoja žmogų ar kažką tai. Ar jau verslą, iš kurio gali pasisemti. Visokių idėjų ir tų pačių pozityvių minčių gali pasisemti. Bet ir nereikia turėti tokį idealą, kuris tave taip žiauriai krašintų, kad palyginus save su tuo idealu, tu jaustumės visiškai menkniekis. Nes idealas yra teisėjas, karočiu. Tikslas yra teisėjas. Kai žinai, ką nori pasiekti, kai turi aišku tikslą, aišku kažkokią, aišku planą, tai tada tau, tada tu žinai, kada klysi. Ir žmonės dažnai to bijo klyst. Kaip aš sakiau, kad praeituose vloguose, kad klysi, kai pradedi ir kai nieko nežinai, tu tikrai klysi. O žmonės nemėgsta klyst. O reik pamėgti. Nes žmonės bijo klyst, žmonės nenori klyst. Nenori pasirodyti kvailai kitų akyse. Daug visokių niuansų, kodėl neišsibrėžia tikslaus tikslo, tikslių planų, aiškios vizijos. Bijo, kad nepasiseks ir panašiai. Tai nežinau.
Sakau, reikia nebijot. Reikia nebijot. Ir turėti tikslą, nesakau, nes tikslas kelia pozityvias mintis. Ir turėdamas tikslą ir aišku planą, ir aiškia viziją, tada kaip ir sakiau dar kažkuriam vloge, kyla tiesiog mažiau egzistencinių klausimų ir dažniausiai tu juos randi atsakymą. Jau šitą minėjęs esu. Nes kai kyla daug dachoje egzistencinių klausimų ir nerandi atsakymą jos, tai gali jausis labai depresovai, karočiui. Ir be pozityvių emocijų tikslas reikalingas tam, kad kažką siekt, kad tobulėt gyvenime. Nestovėt vietai, nestovėt komforto zonai. Nes komforto zonai, nu, tu neišauksi. Nepasikeisi komforto zonai. Ir apskritai vyrams iš viso komforto zona beveik niekada neegzistuoja. Nes vyrams visą laiką reikia kažką daryti, judėti priekį, kurt, saugot, tausot, kažką daryti. Labai retai, kada tu būni komforto zonai. Nes, nu, taip jau padaryta, karočiui. Nesakau, kad moteris visą laiką komforto zonai būna. Bet tiesiog ką norėjau pasakyti, kad nu, reiks tau keistis, reiks tau tobulėti, reiks išeiti iš komforto zonos. Nes kitaip tu stovėsi vietoje, o stovėti vietoje nėra zaibys. Ir būt žmogum tokiu pačiu, kokiu buvai prieš 10 metų, tai nei tau, nei kitiem nepatiks, nes būdamas 20 metis, tiksliau būdamas 30 metis, bet elgiesi kaip 20 metų, čiūvas ir neturi, tipo, esi dar, neturi nei darbo, nei karjeros, nei ten draugų, nei šeimos, o tau jau 30, nu tai kažką vadinasi feilinai, nebent pasirinkai tokį kelią. O dažniausiai būna taip, kad žmonės pramalo šūdą, kai yra jaunas, o po to jau būna per vėl. Nes tu turi bandyti, sakau, tobulėti, judėti priekį, kai esi jaunas. Nes manau, kad mano video tai jauni žmonės žiūri. Turi bandyti kažką išsiaiškinti, nes nu, tu, kaip sakyt, tu pradedi dar tik žaidimą ir tu nieko nežinai. O geras startas žaidimui, tai po to viskas lengviau einasi ir po to viskas einasi, kaip turi būti. O lengvo starto nebūna. Pradžia visą laiką sunki. Tai va, tai tu reikia išsikelti tikslus, reikia išsimastyti vizijas, reikia išsimastyti, ko tu nori, ko tau reikia, ką tu nori veikti, turi prisėsti. Ir pamąstyti, užsirašyti gal netgi, ką tu nori daryti ar veikti. Ar kokie tavo tikslai, planai. Aišku, užsirašyti daug geriau negu pagalvot. Nes tada gali pažiūrėt, paskaityti vėliau kitam kartui. Gerai, užteks šiandien tiek. Biški ilgesnis, bet labai daug blevis gavot nenoriu, nes po to neturėsiu ką pasakyti kitose vlogose. O dabar, kaip ir sakiau, turiu porą savaičių, tokių kaip atostogėlių. Tai gal kažką dažniau išėjai susukti. Sio, davai.